Tai neskuta. Ne. Ne? Nusprendžiau. Tai aišku nereikia. Tau ir ne mėnesį. Bet iškų pamatą. Ką sakė man? Šiaip instaliavau. Man sako, jeigu, karočiui, sakau, jeigu aš neįrašau, tai gal nevažiuoju. Ne, atrakos neįm. Ne, tiek nebuvo visur. Para 3,5 kilometrų. Per važiuoti. Aš tai viškė mėgus. Ne, tai aišku, galim bet kur mėgoti, taigi čia nieko nėra, šilta. Kaip dabar va toks oras, tai tikrai. Nes aš, nežinau, aš tai sakau, mėgosi. Varysi, noriu miego, pažiūriu, nėra artina. Hamaką užsikabinu ir visą kalbą. Geras variantas. Gerai. Sveiki. Sveiki. Baigfitą gerą pasidariau šiandieną. Sėdynę reguliau, žinai, kad bus pavirtus ir gavosi neblogai. Kolegai, šį kartą ambačių nereikia? Ne, šį kartą. Apseisim. Kur čia trūksta? Kažko tai trūksta. Nesisiunčiau, telefonas neatlaikytas. Labą dieną. Tada siūsit, palauk, suduosim, tai ieško, palauk. Taip, Vaidai, turit programėlę parsisiuntęs? Turiu. Tai reikia koduką susivesti šitą va. Ir ką, tada veiks? Nu, gerai, bandom. Nežinau aš kaip čia ją. Labą dieną. Gražus kokie būdų šiandien? Tai dabar jau jungto sekimą, ar ne? Jau galima jungti. Matysim jūs? Ir kur dabar įsivesti? Robertai. ID va šitas va. Va čia reikia Ir tą pakeisti. nuorodą reikės pakeisti. Pagal instrukciją nepakeitė. Taip. Tai tada aš to prieičiu. Tai palauk, tai BRVT Minus. -9. -9. Ai, tu žalių nebeduosit lapelį, taip? Beryšė likti. Didesnis pavojus. Tik tai šitus skaniukus duosim. Lapelė nebebus? Ne. Skaniukus. Nu ką, mes jau Trakuose. Šiandien važiuosim su specialią programėlę, kad sektų. Organizatoriai galės mus sekti. Nebeduoda tų lapelį. Tai, lapelį nereikia, šitų knygučių nėra? Knygučių nebeduoda. Knygučių neduoda, tai va. Ką, pirmiausia, Alytų minam. 400 km laukia. Žiūrėsim, lietus čia nusimato. Purvasaris uždėtas. Taip atrodo lietukas. Tai ką, kol kas tiek. Tai ką? Ne. Kiek trūksta? Smagu visus matyti. Dar trūksta poros, bet gal prisijungs. Tai smagu, kad susirinkot. Tai bus į naktinį 400 važiavimą. Tai šiandien bus toksai šiek tiek kitoks važiavimas. Mes jūs matysime kiaurą parą. Jeigu kartais pastebėsime, kad kažkurio iš jūsų nematome, tai nenustebkite, jeigu gausit žinutę, kad nematom jūsų.
Gal jūs paskambinkit, nes iš karto žinosit, ar telefonas išsikrovęs. Ne, tai tiesiog, kad atkreiptume dėmesį, gal... Arba jūs tiesiog informuokit, kad kažkas nutiko su telefonu ir kad jūsų nėra, o ne šiaip dingot iš... Punktai bus 3, tuose punktuose vis tiek būtina sustoti ir nusipirkti kažką, ar nusifotografuoti ir finiše pateikti kaip įrodymą, kad ten buvo. Puslapį turbūt matėt, pirmas punktas Alytuje 72 km, degalinė statata. Antras punktas Lazdijose 190 km, degalinė Sirpukiai. Ir Varėnoje 300 km, degalinė Baltic Petroleum. Tai va, tai, nu kaip visada. Su švieselėm, liemenėm. Gali tikėtis slapto punkto. Jeigu tik pamatot vėliavą, pamatot mus tokius gražius, būtina sustoti ir atsižymėti. Aš vis tikiuosi ir nebūna. Būna atkartais. Tie, kurie dažnai važiuoja, tikrai būna. Savo tarpą turite tik tai vieną merginą, moterį, damą, prašom mylėti, saugoti ir padėti. Palikti vilkam. Tai, Robertai, viską pasakiau. Tai turbūt ir tiek, tai ką? Gerą startą lauksime. Finišas bus Salytėj, kaip visada. Ten vidiniam kieme. Tai ką? Gerą startą, gerą finišą lauksim jūsų. Jeigu kažkas nutinka ir nebetėse, tai būtinai rašykit.
Jo. Opa. Gerai. Kurva, vos tikrai nesudėlta. Jo, ble, sakė, kokie 190. Opa. Jo. Reikaliukai. Ką? O kiek mes dabar numynėm? 7-9. Oi, nedaug. Oi, geras dalykas. Kartot reikia. Yra. Sveiki, prašau, prieiti. Labas vakaras. Ties šimtų kilo. Paskamiškai. Gyvenuoju, dirbu. Malanuoju, kad jis uždarys. Ką 190 numynėm. Fondas su Coca-Cola sveikavisim. Minsim toliau ar užteks šiandien? Kas moksą turi. Minsim dar. Šiandien atsimindavau, prasivažiavam biškį pietainį numynėm. Tai ką, tai vakarykštį brėvėt, ūras buvo puikus, tikrai fantastiškas, šilta, gera, kaip priklauso vasarą. Tai buvo labai malonu minti, užteko trumpos aprangos. Tai naktį toks nuotykis buvo kažkur apie druskininkus ar minėm asfaltą. Mindaugas priekį gėdina. Pradėjo rėkti kažką tai, ir štai baigėsi kelias, prasidėjo brukas. Ratomis dantis sukandė per tą bruką, galvomis kirčiais atsirado. Tai toks netikėtas siurprizas buvo. O daugiau tai numynėm. Ką, numynėm 300, ryte kažkas stondą žaimą pavalgyti. Ir po to maisto kažkas, tai negerai skrandžiai buvo, tai paskutinį šimtelį taip jau sunkokai. Lėtai gan teko važiuoti ir taip per visą tą šimtą kažkaip nepasitaisė. Nepagerėjo kažkodėl tai būklė ir... Bet stengiausi tada kuo greičiau minti, kiek galimybės leido, kuo greičiau atminti finišą. Šiaip fantastiškas brevetas.
labiausiai tik patiko, kad tikrai šaunus oras išpuolė, kaip ir vasarą. Tai dabar maždaug iš 2 savaičių ir poros dienų laukia grevetas 1400 Mincino aplink Lietuvą.